Savaitgalį prognozuojami gausūs krituliai ir kaitra, atvės nuo pirmadienio. Naktį daugelyje rajonų nušniokš lietus, pliaupti gali smarkiai, trankysis perkūnija, kils škvalas ir kruša. Oro temperatūra 17-22 laipsniai. Rytoj dieną lietaus pripampę debesys klajos po visą Lietuvą. Vėjas šiaurinių krypčių 5-10, per škvalą iki 18 metrų per sekundę. Numatoma 27-32 laipsniai karščio. Sekmadienį lietūs menkesni, trumpalaikiai, kritulių tikimybė daugelyje rajonų. Įdienojus 25-30 laipsnių. Vėsti ims pirmadienį, vėliau dažnai palis, dienomis apie 20 laipsnių.